Šeštame dešimtmetyje prasidėjęs atšilimo laikotarpis suteikė dailininkams galimybę ieškoti naujų temų, savito braižo ir išraiškos priemonių. Vienas ryškiausių šio laikotarpio dailininkų – Vincentas Gečas. Kūrinį Vitrina jis nutapė 1960-aisiais. Tuo metu sparčiai vyko industrializacija. Chruščiovas žadėjo visiems geresnį gyvenimą. Todėl kūrinyje pavaizduota praeivių pora, nepatikliai žvelgianti į pažadėtos naujos epochos simbolį – parduotuvės vitriną. Pasirinkdamas tokią temą, dailininkas taikliai perteikė to laikmečio nestabilumą. Šio kūrinio novatoriškumas atsiskleidžia per neįprastą kompoziciją, ekspresyves spalvas ir fotografiškumą. Gečo biografija tokia pat prieštaringa kaip ir laikotarpis. Jis rūpinosi, kaip pagerinti dailininko gyvenimo sąlygas, tačiau pasisakė prieš pernelyg didelę kūrybinę laisvę. Sovietmečiu jis buvo ilgametis Vilniaus dailės instituto rektorius, sulaukęs valdžios pripažinimo išraiškingais teminiais paveikslais. Vincentas Gečas kūryboje atsiskleidė kaip savo gyvenamojo laikotarpio stebėtojas, kurio tapybos jėga slypėjo spalvose.